aišku, tačiau Lietkabelis to tikrai pasistengs pasirūpinti. Buvo perėmęs kamuolį, bet labai trumpai. Benas Medžinas dar kartą iš toli, dar kartą pro šalį. Skučas ima kamuolį, Gordonas šoka ant jo. Žygimantas Skučo taškai. Lietkabelis apsigynė dar kartą, Mindaugas Lukauskis. Po Lavrinovičiaus užtvaros 3 taškai. Galdikas atkovoja kamuolį, nėra naujo atakai skirto laiko. Kamuolys lanko nelietė, bet Lukauskis pataiko su sirena. Didžiausias komandoje. O čia Simas Galdikas, geras jo buvo tas žingsnis, arčiau krepšio leidęs susikurti dar, būdamas net 60 metų. Taigi tokios prabangos atsitraukti nuo brolio neturi Lietuvos ryto aukštaūgiai. O Artūras Gudaitis vėl naudoja. Kori Fischeris, geras perdavimas Rokui Gidraičiui, virš rankų sučiupti jo broliui, Gintaras Leonavičius, nieko neprimena. Taip, paskutiniųjų sekundžių Lietkabelio ekspertas Gintaras Leonavičius, kaip pats sako po savo firminio stebeko, žingsnelio atgal, pataiko. Ir tai yra... Nėra snaiperių snaiperis, geras perdavimas į baudos aikštelę, Žygimantas ant jo apšilimo metu rankelę. Kšištofas Lavrinovičius, labai prastas. Rokas Gedraitis, labai sunkus metimas iš trijų taškų zonos. Labai sunku įtrenkė Rokas. 9 taškus, Dariušas Lavrinovičius. Ką, bus? Bus, aišku, kad bus. Žaidėjai suranda štai tokius epizodus, štai tokius metimus. Reikia atkovoti kamuoliai. Aha, kabino kamuolį Gordonui. Labai, labai turi rimtų problemų ginantis baudos aikštelėje. Benas Medžinas. 484, tiek yra įrašyta protokole. Na, sunku pasakyti. Lietuvos ryto pranašumų po krepšiais, puolime atkovojamų kamuolių Lorenzo Viljamsas. Dariušas Lavrinovičius nenori. Nenori, kad varžovai kažką susitikti. Baigė sėkmingai iki galo. Gordonas gali pataikyti iš trijų taškų zonas ir štai... Be abejo, bet kad žais taip, sėkmingai, taip rezultatyviai. Buvo prognozuoti tiesiog neįmanoma, Žygimantas Janavičius baigė trečiąjį kėlinį štai taip ir man atrodo, kad Vilniaus Lietuvos rytas vargu ar gali dar sugrįžti iš šias rungtynes, nes per trečiąjį kėlinį. Idealiai, kad dar būtų galima kalbėti apie intrigą. O čia viskas vyksta kitaip. O Žalgiris sužaidė labai blogai, todėl sunku tikėtis, kad Žalgiris ir toliau taip žaistų serijoje. Ir būtų sunku suprasti Žalgirio komandą, jeigu tikslas būtų kitoks. Bent kiek nors pasigerinti tą savo sportinę formą, šiek tiek pajausti. Žygimantas Janavičius po krepšiu, nuo lentos, drąsiai ir taikliai. Jomantas labai pasitikė savo metimu, Artūras Jomantas. Perdavimą išprovokavęs 4 pražangas ir puikiai atidirbęs gynyboje. Kabelio paraiška, taigi dabar abiejose pusfinaliuose turime lygybę, kol kas pergalės skina namų komandos.